настоящим нету, не супер не вче. Калан физика не всю конче. Не облого кричусь, не турим. Сорбу тегема важі не турим. Тупим тупим, і дар потупісим. Тут мокрий з мес рікалу дар турісим. Мес дешімтока і есам гірів. Gal tik atrodo, kad kartais blogim. Norim pasveikint mes jūsų kalėdom. Oi atsiprašom, prašom, prašom. Su jubiliejum, mylėjim, mylėjim, aliejum. 60 metų jau praėjo, bet vidurinį tokių dar neturėjo. Sveiki, čia Aukselis ir myliu aš jūs. Sveikinu su jubiliejų jūs visus. Sveiki, čia Kolibris, čia mano namai. Visa šita siena žinau mintinai. Mes su Kebryte palaikom Alvydą. Visko geriausio mokyklai šiai linkim. Galėčiau papasakoti jums dar daugiau, bet mes susimatysim dar truputį vėliau. Pasuko kobrietis, varysime šves. Davai visuomenė, susimatysim ten. Nice, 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 nice.